gyvenimo bangos. Pono Simo Šikipo Kajo žentas, garsus advokatas Limas Eresas, įtariamas savo ginamojo žmogžudyste, buvo nuvežtas į policiją, kur atlikta pirmoji apklausa. Dėl kardomosios priemonės turės nuspręsti būdintis prokuroras, apie tai kitose žinių laidose. Seresų šeima kol kas nepateikė jokių komentarų, bet matyti didžiulis visuomenės susidomėjimas šią bylą. Klausau, mama. Jamanai, kas dedasi? Ar tiesa, ką sako per televizorių? Taip, mama. Aišku, dėl to, kad jis kaltas, tai netiesa. Tiesa, kad jį išvežė į policiją. O kas atsitiko? Kas ir kodėl jį apšmeižė? Kol kas nežinom, mama. Viskas labai suvelta. Bet tiesa tikrai paaiškės. Mama, galima paskambinti to vėliau. Netrukus prasidės Selimo posėdis, negaliu kalbėti. Žinoma, žinoma. Tik pranešk man, labai nerimauju. Gerai, mama, nesijaudink. Melsiuosi ir lauksiu gerų naujienų. Bučiuoju. Ir aš tave. Brangio, išgerk. Dėl Selimo ir Merto turi išlikti rami. Nenoriu miegoti. Išgerk, čia nemigdomieji. Lengvi raminamieji. Palengvins širdies darbą. Dar kartą pamatuokim kraujospūdį. Nebereikia. Man viskas gerai. Kiek vėliau važiuosim pas Selimą. Ne, girdėjai, ką sakė gydytojas, tau reikia pailsėti. Jeigu kraujospūdis nesusinormalizavo, gali pamiršti teismą. Šitie bus gerai. Imam. Kostiumas. Štai jis. Gerai. Duok aklaraištį. Šitas geresnis? Taip. Man viskas gerai. Turiu būti su Selimu. Pirmiau palysk po dušu, atsigauk. Bet geriau jau niekur neik. Nesirodyk. Nesutik peno paparaciams. Tuomet jie pamanys, kad jinai nepalaiko Selimo. Laikraščiai rašys, kad jį patikėjo kaltinimais. Tik tau tai galėjo šauti galvą. Priešingai. Čia tik aš galiu logiškai mąstyti. Išrinkau tinką. O taip, labai gerai. Mira, tiks. Duokit man, sutvarkysiu ir nunešiu į mašiną. Gerai, eisiu ir aš. Aš atvažiuosiu, būtinai pasakyk Selimui. Gerai. Visą naktį buvai su juo, jis tave matė. Klausau, Eiliulė. Mira, kur tu? Sužinojom, kad po pusvalandžio jie išvažiuoja. Surinkau drabužių Selimui, tuoj atvažiuosiu. Kaip ten jums? Kaip Mertas? Nuo nervų jam suskaudo pilvą. Tik pilvą? Visi organai apsivertė. Suzana, ar negalėtum nunešti į mano mašiną? Gerai. Žarnos ir kiekšas yra, paprašyk, kad užsuktų į vaistinę. Girdėjai? Girdėjau, gerai. Užsuksiu pakeliui. Iki. Viso. Mama, teismo posėdis po pusvalandžio. Tu apskritai nesikišk. Drabužius nuveš Jamanas.
Noriu būti su jais. Prašau, nesiginčykim. Jamanai? Eikš, reikia pasikalbėti. Kas atsitiko? Jamanai, skambino Eiliulė, turim skubiai važiuoti. Aš pasiruošęs. Važiuojam. Tik trinsies ten be reikalo, nieko nepadėsi. Be to, ten bus daug žurnalistų. Nenoriu, kad į visą šį reikalą būtų įvelta ir tu. Mama, pasistengsiu niekam nekristėkis. Duok Dieve, kad grįžtumėt su gerom naujienom. Ačiū, teta Suzana, nesijaudinkit. Laimingai. Pagal pateiktą kaltinimą už negrupinį nusikaltimą, įtariamajam draudžiama keisti gyvenamąją vietą. Siekiant užtikrinti policijos kontrolę, įtariamajam taip pat draudžiama išvykti į užsienį. Kaip tu, jau geriau? Ne. Organizmo reakcija tiesiog žiūri. Dar pakentėk. Per valandą vaistai suveiks. Nervinis stresas ir liūdesys tikrai ne man. Toks jausmas, kad pasaulis sustojo. Turiu gyventi man įprastoj aplinkoj. O policija, teismas, ne man. Paskubėk, posėdis tu baigsis. Gerai, išeinu. Dabar kalbėk. Luktelik. Gerai. Pasakiau gerai. Ne, kol kas nesibaigi. Ne, palaikų taip pat negražino. Laukiam. Gerai. Gerai, duodu žodį, aš viską sutvarkysiu. Išeina. Mertai, jie manai, vaikinai. Greičiau, jie jau išeina. Kas yra? Jūs visi suko? Jie manai, jau išėjai? Ačiū. Brolau. Viskas gerai, dinkim iš čia kuo greičiau. Žudikė, tu neišvengsi teisingumo. Nekelk skandalo. Tau teks atsakyti, advokate. Aš neturiu už ką atsakyti. Pažiūrėsim. Suprantame jūsų skausmą. Kalbi su pašaipa? Sakai, supranti mūsų skausmą? Duodu žodį, aiškinsiu visą tiesą, surasiu tikrai žudiką. Sakai, duodi žodį? Prisiekiu, kad atkeršysiu už brolio mirtį. Grasini, kam tu grasini? Jamanai, viskas skirstykitės nereikia. Niekas to nesbaigs, advokate. Neleisiu, kad tai baigtųsi. Išnarpliosiu tą žmogžudystę. Gerai, einam. Selimai, ką pasakysite apie jums patiktus įtarimus? Ar tiesa, kad spaudėte ginamąją atsisakyti bylos? Palauksim mašinai. Tai bus geriausia. Eikit. Bičiuliai, pasakysiu jums tik vieną. Visomis išgalėmis stengsiuos atskleisti tiesą.
Žmogus ar žmonių grupė, surengusi šią apgaulę, neišsisuks. Surasiu tikrai žudiką ir perduosiu teisėjai saugai. Dėja, kol kas daugiau nieko negaliu pasakyti. Ponia Selim, ar tiesa, ką kalba apie jūsų šeimą? Pamirškim viską. Tai dar ne pabaiga. Paskubėkit. Gerai. O kur Mertas? Nėra Merto. Nėra Merto. Pamiršo Mertą. Jamanai? Tėti? Jamanas, tėtis. Nužudymo įrankį ir raktus nuo namo rado mano mašinai. Be to ant raktų daugybė mano pirštų atspaudų. Kažkas tyčia bando jūs pakišti. Negi taip lengva sužlugdyti nekaltą žmogų. Juos sučiups. Tobulo nusikaltimo nebūna. Gal tą dieną, kai tave užpuolė prie biuro ir sudėjo daiktus į bagažinę? Be abejo, ir aš taip manau. Tikrai, ir kad nesučiuptumėte, jie jūs užpuolė. Radau jos vakar tvarkydamas mašiną, buvo bagažiniai. Kas čia? Pirštinės. Jos buvo kažkokios lipnios. Pamaniau, kad nešvarius ir įskalbiau. O gal ten buvo kraujas? Neliesk. Aš jas išploviau. Kaip tu galėjai, Jamanai? Iš kur aš galėjau žinot? Pamaniau, kad ten alyva, tai mečiau jas į kibirą. Tiek to. Jei ant jų buvo kraujo, tai dar galima nustatyti. Padėk. Fu, dar radom ir žudiko pirštinės. Nesakyk taip. Reikia atiduoti jas policijai. Selimai, negalvo, kad atiduoti jų policijai. O jei ant pirštinių ras tavo atspaudų? Tai ką mums daryti? Slėpsim įkalčius? Nesuprantu, kodėl iš karto nepasakėjai. Kodėl nepasakėjai Selimui? Iš kur man žinot? Nemaniau, kad ten kraujas ir nežinau, kad jos susijusio su nužudimu. O paskui įsigandau, kad ponui Selimui gali iškilti bėdų. Irgi tiesa. Nėra ko bijoti, aš nieko nenužudžiau. Ne, aš galvojau ne taip. Ačiū Dievui. Tikiuosi, ne vienas iš jūsų manęs neįtarėt. Kaip galėtume? Tai aišku, kad ne. Ir gerai, nes aš nekaltas. Tikiu, visi žino, kad teisingumas triumfuos. Ir aš padarysiu viską, kad tai būtų. Kur tu? Kinto šauksmas. Brolau. Kenanas sakė tiesą. Tas taip pas ir taip turėjo bėdų. Tavo bauginimus gali prisijūti prie bylos. Negerai išėjo. Kaip taip gali būti? Brolau, tik nevelk manęs į žmogžudystės bylą. Apsaugok Dievę, kitaip abu turės maibės bėdų. O jei jie sužinos, kad grasinau telefonu ir mane suims? Aha, tik čia, pasakėjai taip ir taip, grasinai. Klausyk, brolau, tada man tikrai galas. Tikrai. Aš kalėjime nebeištversiu. Palauk, tik nereikia panikos. Ir dar vienas dalykas. Tie vyrai, kurie juos užpuolė, jie patikimi? Tuos vaikinus surado Mehmetas. Jie gavo pinigus ir dingo. Gerai. Tai šeimai visko jau per akis. Tik išaiškina Kenaną, manau, giliau nesikapstys. Duok Dieve, kad tai būtų. Dieve, mano, kokia audringa naktis. Dabar dar apmaudžiau, kad negalėjau ateiti. Praleidau visas linksmybės.
Tai jau taip, labai netikėtai suėmė. Jį tikrai suėmė už žmogžudystę? Negali būti. Vadinasi, ir turtuoliai verkia. Ką galiu pasakyti? O ką šiandien veiksi? Atsimsim už vakar dieną? Norėčiau, bet su tėčiu lakstom su reikalais, dėl namo. Supratau. Gerai, paskambinkai sutvarkysi tuos reikalus. Gerai, susitarim. Iki. Taip šalta krauškai pamelavai. Nė, balsas nesuvirpėjo. Tavęs reikėtų bijot. O ką, reikėjo pasakyti, kad sėdim su Orkūnu ir geriam kavą? Gali ir pasakyti, man nebūtum pakenkus. Nenoriu gadinti santykių, ramiai pabūsiu nuo šaliai. Jei gadintum, tai pirmiausiai jie mano ir mirai. Su jais apskritai nenoriu prasidėti. Kodėl jūs išsiskyrėt su Jamanu? Jūs tinkat vienas kitam. Dieve mano, su tavim tik pasisveikink ir jau liksi skolinga. Ko vis klausinėjai apie tą Jamaną, ką? Jautiesi labai nuskriaustas, kad jis nuviliojo Mir? Mes išsiskyrėm daug anksčiau. Na taip, kurgi ne. Gerai, neustrikim. Jeigu domiesi manimi tik dėl to, kad per mane atkeršytum Jamanui, tai geriau nešvaistyk laiko. Nes jis vienodai nemėgsta ir tavęs, ir manęs. O tu labai neįprasta. Tu irgi ne visai normalus, bet man patinka tokie tipai. Klausau, Ada. Kas naujo? Toltinkojai? Ne, Šantį, o kur tu? Įmonėj. Iškvietė didysis viršininkas, bet kol kas nepasirodė. Susirinkime, laukiu. Sėkmės. Pažiūrėsim, kai šį kartą laukia mūsų herojaus. Nesijaudink. Gerai, pamiršom. Šiaip paskambinau, su pasiūlymu kur nors nueiti. Planuojam ką nors vakare. Kodėlgi ne, galima. Gerai, tada susitiksim. Gerai, iki. Tavo mylimoji? Gal, pamatysim. Aišku. Iššovėme strėlę ir laukiam. Bent gerai, kad atvirai prisipažinai. Nepuoliai skistai meluot. Kodėl turėčiau to meluot? Atsimu savo žodžius. Tu bjaurus tipas, tikrąja šio žodžio prasme. Gerai, bėgsiu. Turiu reikalų. Manau, kavą pavaišinai. Skanaus. Iki pasimatymo. Viso gero, ponia Simai. Šiukran, atšaukite susitikimus, išvažiuoju pietaut. Nejaugi. Su Ada. Aišku, jei nori. Man tas pats. Bet ar tikrai manot, kad gerai taip dažnai rodytis žmonėse? Ir taip visų dėmesys nukreiptas į mus. Taip net geriau. Iki vakaro kaip nors ištemsit. Endera ir Mertas dar neatsigavę. Nesijaudink, tikrai nieko nesugadinsi, bet Omri mirė čia. Taip, negalvok apie tai. Nenoriu, kad paslapčia kalbėtumėt, jog pačią pirmą dieną nusiploviu už darbo. Negalvok apie restoraną, dabar svarbiausia, kas vyksta čia. Kai Martas atsipeikės, iš karto teikite į restoraną. Reikia prasiblaškyt. Gerai, brangioji. Manau, ne viskas tai blogai, būk ramus, tiesa paaiškės. Duok Dieve.
Iki. Mertai? Tau viskas gerai, ponaitė? Viskas gerai, tik nuo tų nervų susuko vidurius. Gerai, pakvies keikas. Gerai. Silpnas tas mūsų vaikis. Kas čia šneka? O kaip tu? Galvos nebeskauda? Plyšta. Išgeriau vaistų širdžiai. Pravers. Ačiū. Kas yra? Jamanai, šitą tau noriu pasakyti, tik nežinau kaip. Kas neduoda ramybės nuo pat ryto? Eikš, pasikalbėkim. Kas yra? Einam. Pradėkim. Ir jums derėtų pailsėti. Jaučiuosi gerai, Suzana. Dirbsiu čia. Kaip pasakysite? Ko nervinėsi, sakyk, ką norėjai pasakyti. Tas Selimo užpuolimas stovėjimo aikštelėj. Taip. Tai buvo apgaulė. Mano darbas. Ką? Norėdamas įsilaikyti restorane, turėjau pasirodyti kietas. Ką tu padarėjai? Ką tu padarėjai? Ką tu padarėjai, Kenanai? Palauk, paaiškinsiu. Ką tu paaiškinsi? Kaip tau negėda? Nurimk. Patylėk, puspratį. Kaip tu galėjai, Kenanai? Palauk, paklausyk. Nenoriu klausyti, užsičiaupk. Kodėl nenori? Vis tiek teks išklausyti. Aš nenorėjau pridaryti žalos. Aš pats anį užšokau tyčia, norėjau, kad manim pasikliautų, kad negalvotų apie mane blogai. Juk aš nežinau, kad viskas pakryps šitaip. Buvau prakeiktas. Kas čia dedasi? Kuris iš jūsų paaiškins? Paaiškink dabar viską ponui Selimui. Nagi, pirmyn. Sakyk. Keista. Nors praėjo vos keli mėnesiai, bet atrodo, kad Jamanas jau daug metų gyvena kaimynystėj. Lygiai 9 mėnesius, tėti. Taip manai? Taip. Prisimenu, kai jis čia pasirodė. Jamanui jie kaip šeima. Taip. Galiu pasakyti. Jaučiuosi labai ramiai, kai draugauju su Jamanu. Tai yra palyginti su Urkūnu. Mano gerasis tėvelis. Brangioji. Mano vienintelis tėvelis. Pažiūrėk ten. Ruošdama valgiaraštį užtrukau keletą mėnesių. Kiekvieną smulkmeną organizavau pati. Atleiskit. Zudės bei lydžės darbas. Zudė, negaliu patikėti. Tiek visko nutiko, nesusitikom. Manio nebus nieko blogo, jei atidarysiu anksčiau. Mama, kaip nuostabi išdėsti į stalus. Nesitikėjom tiek žmonių pačią pirmą dieną. Ar mes tam pasirengę? Iškart padariau atranką ir įdarbinau žmonės virtuvėje. O padavėjai? Agentūroje dar vyksta pokalbiai. Šiandien keletas atėjo. Išbandysim ir patikrinsim. Galėčiau padėti? Nekalbėk nieko. Einam, supažindinsiu su savo draugais.
Nusprendžiau pavadinti didvyrį. Iškrečiau kvailystą. Tik prašiau, kad jie pamojuotų kumščiais, o aš turiu kaip filmuose jūs išgelbėti. Tačiau tie tipai sulaukė pasipriešinimo, matyt pasiuto. O mes užkibom. Klausyk, pusprotį. O jei būtų buvę kas rimto? Arba kas nors būtų atsitikę ponui Selimui? Nemaniau, kad taip išeis. Jo labiau, kad padėtis tapo nevaldoma. Jie mėsiautėti kaip įprasta tos luderija. Norėjo įsprausti mane į kampą. Beni zor durumda bırakmak istediler. Beni hedef gösterdiler. Selim abiye tehdit mesajı... Atsipeikėjau tik tada, kai ponas Selimas ėmė gauti grasinimų. Nuėjau pas jūs aiškintis, bet jie viską paneigė. Dabar viskas dar labiau susijaukė. Nežinau, kas ir ką padarė. Apie tos reikalus nieko nežinojau. Vis tiek tu paskutinis kvailys. Paskutinė stadijos smulkis. Ką dar tau pasakyti? Kad ir ką sakytumėt, būsite teisūs. Bet su manim susijęs tik užpuolimas aikštelėje. Visus laikyk kvailiais. Tačiau ir pats galėjai nukentėti. Atleiskit. Nesijaudinkit, tu pat įsikraustysiu. Ir gerai. Kažin ar kurį laiką norėsiu tave matyti. Tik jokių būdų nesuvedinėk sąskaitų su tais vyrukais. Neiškrėsk dar vienos kvailystės. Šitą dalyką sutvarkysiu aš. Tie žmonės bus nubausti už tai, ką padarė. Norėčiau, kad visi, kas su to susiję, būtų nubausti. Kad ir kaip nuspręsite, būsite teisus. Gal atsisėskim čia? Net ir aš žinau, kad čia knibžda žurnalistų. Jūs tikras? Nieko baisaus. Dabar yra svarbesnių naujienų ir be mūsų šeimos. Nemanau, kad šitie pietūs sulauks daug dėmesio. Na, jeigu taip sakot. Šiaip jau... Pasikviečiau tave pasikalbėti akis į akį. Norėčiau artimiau tave pažinti. 18 yılın kısa bölümü. Reikia trumpo atsakymo už visus 18 metų. Juk reikia nuo ko nors pradėti. Atleiskite. Aš tikiu, kad jūsų ketinimai gražus. Bet DNR tyrimas man nieko nepakeitė. Nuo pat pradžių kartoju, kad man iš jūsų nieko nereikia. Niekas nepasikeitė. Nepateiksiu jokių naujų siūlymų. Tačiau realybė ta, kad esame vienas kito gyvenime, todėl abu turime jaustis patogiai. Žinau, mano gydytoja sako tą patį. Išgyvenu nelengvą laikotarpį, kad būtų lengviau, ėmiau lankyti terapijos kursą. Tikiuosi, tau padeda. Kalbėjimas man išeina į naudą. Ir jūsų pasiūlymą priėmiu įkalbėtą gydytojos.
Tai svarbu mums abiem. Tikiu, kad po truputį mums pavyks ištirpdyti ledus. Bet pirmiau turim nuspręsti, ką valgysim. Aš labai ilkana. Gerai. Kenanai, gelbėk. Pažiūrėk, koks restoranas. Vaizdas puikus. Tikrai? Mama pateikė staigmeną. Kenanai, ieškojau tavęs. Norėjau paskambinti. Persirink. Pone Farukai, aš norėjau su jumis pasikalbėti. Ar tai labai svarbu? Dabar visai nelaikas. Na, taip, galiu ir palaukti. Gerai, kai jau būsi pasiruošęs, užmesk akį į aikštelę. Pažiūrėk. Gerai, pažiūrėsiu, nesijaudinkit. Tuoj pat važiuok į policiją. Taip. Pridėk prie bylos telefono pokalbį išklotinės ir rašyk pareiškimą. Tegu suvokia, su ko turi reikalų. Gerajus Bačilaras. Kas čia dedasi? Kodėl mane suimat? Mehmetas Yeşilhanas. Hasanas Akliganas. Užpuolimas, sužalojimas, bauginimai. Prieš visus tris aš rašau skundą. Juos suima? Taip. O kitus? Tie žmonės pareiškė, kad gavo įsakymą iš Mehmeto. Jį suėmė, kitus paleis. Jūs mane pardavėt, išdavėt. Atsiimsit? Ne, pliurk. Eik. O kaip Kenanas? Jis čia mažiausiai kaltas. Vienintelį jo kaltė kvailumas. Vaikėsi pikaus didvyriškumo ir pats pakliuvo į spastus. Broli. Kas yra? Palauk, eisim kartu. Per mane jie dabar neatsikabins. Jo labiau aš to nevertas. Palauk. Ponė Selimai, jei norit važiuokit, mes su Kenanu pasivaikščiosim. Ir kur susiruošit be manęs? Šį vakarą man kaip tik reikia pasikalbėti. Eikit, o aš kartu su jumis.
Sakyčiau, reikia paragauti ir šito. Atrodo nuostabiai. Tikrai viskas labai skanu, bet man jau gana. Manyčiau, pirma žmonės ateina iš smalsumo, dėl atidarimo šventės. O šitos picos rankų nebebučiuos, o jas laižysiu. Oi, sproksiu. Mertas dar neatsigavo? Ne, palūžo per dieną. Tas stresas jam tiesiog nepakeliamas. Pasirodo, jis labai jautrus. Bijo laidotuvių, bijo tamsos. Jei tik kas jam iš karto paleidžia vidurius. Atleisk, bet jeigu už nužudimą suimtų tavo tėvą, tai žliumptum kaip mergiotė. Atleiskit, gal galėtumėte atnešti dar vieną? O man gazuoto vandens. Čia tikrai kažkokia klaida. Mes užsispyrėm, kad tai konkurentų darbas, bet žmogžudystė jiems visai neįnauda. Jiems reikia žemės. O tokie dalykai visai nereikalingi. Kam naudinga ši mirtis? Gal kas norėjo atkeršyti? Ir tėtis tai pabrėžia. Kam tai naudinga? Jeigu nužudytasis buvo turtingas, tai jį galėjo nudėti dėl palikimo. Kas paveldėjo turtą? Beje, kaip vakarykštis susitikimas su seneliu? Kodėl pagalvojai apie senelį, kai ėmėjau kalbėti apie paveldėtojus? Kaip tau negėda? Atleisk. Jūs atradot vienas kitą. Jis įdomus žmogus. Bet man kol kas nepatinka. Šiaip aš jam apskritai nieko nejaučiu. Bijau, kad jis visada man liks svetimas. Vakar buvo vienaip, rytoj bus kitaip. Ačiū. Su Selimu nutarėm užkrimsti. Ir Kenanas mumis. Iš karto aišku, kieno žinutė, nuo Jamano? Jie vakariniauja su Selimu ir broliu. Kas? Kas? Nieko. Šiandien tėtis apie Jamaną labai gražiai pakalbėjo. Iš tikro, Jamanas puikiai įsilėjo į mūsų aplinką. Kaip jūsų pusmečio draugystė šventė? O iš kur tu žinai? Tai buvo paslaptis? Ir mes žinom. Tai jūs mums už nugaros mus apkalbat? Kartais. Su draugais dažnai jūs apkalbam? Berena, o ką man daryti? Juk neužkimšiu burnų. Šiaip jie teisūs. Vieną dieną tave pagrobė, kitą dieną gauni grasinančių laiškų. O kiek dar nežinom? Beprotis Tanas. Tik prašau, nereikia. Tanas serga. Jam šizofrenija. Ką jis gali padaryti? Galima sąskaitą? Ne. Nereikia sąskaitos. Nekalbėk nieko. Kokia dar sąskaita? Neįpratink, paskui neatsiginsi, įsikips nagais. Dėl Dievo liaukitės. Tai mūsų namai. Bet kada galim išeiti? Manau, jau reikėtų, nes kol sėdim čia ir kalbam, išgirs tie, kurie neišleis. Žinau, jei kyla bėdų, tu mokėsi veikti. Jau turim panašios patirties. Bet ir šauktis bėdų nereikia. Suklydom pačioj pradžioj. Turim būti dvigubai atsargūs, nes kitaip nugarmėsim į prarąją.
sakys, vadas. Ta pati galima pasakyti kiekvienam. Paksenzavo. Žiūrėk, kaip viskas gali apsiversti. Kai tik pasijuntu visai saugus, esu apkaltinama žmogžudyste. Niekas negali būti užtikrintas, kad gyvenimas tekės į įprastą vagą. Norėdami nepražūti, turime visada tvirtai stovėti ant kojų. Jūs teisus. Bet aš daug ko pasiekiau tik krauju ir prakaitu. Vaikystė dažnai pavykdavo išsisukti. Sakydavo, jis dar vaikas, o aš nesigrauždavau. Pirmoji mano vagystė, apvogiau žmogų, pas kurį dirbau. Nusitempiau jį su savim, prilupau. O pinigus įsidėjau į kišenę. Nupirkau už juos duonos į namus. Viską, ką uždirbau. Uždirbau nesažiningai. Tėvas išėjo, brolis dar mažas, motina užsidarė savį. Susidėjo su pirmu pasitaikiusiu niekšu. Elini ilk uzatan šerefsize kanmış. Taip ir nugrimstau į dugną. Tu man atstoji tėvą. Kaip dar galėjo būti? Štai kodėl tavo klaidos man tokios skaudžios. Jei krenti tu, krentu ir aš. Duok man petį, į kurį galėčiau atsiremti. Ir mes kartu susidorosim. Garbė žodis. Mes viską iš galvos. Atsikratyk praeities naštos. Pamatysi, kaip palengvės. Eik toliau savo keliu ir pakilsi. Tai neištaisys praeities klaidų. Visa tai turi likti tik tarp mūsų. Aš neįstengsiu pamiršti. Jūs irgi neįstengsit pamiršti. Aš tai ne. Tik laikysiu tave kvailiu. Norėdamas pasirodyti, neprivalai kenkti kitiems. Nereikia didvyriškumo. Kada nors suprasi? Kontrolierė. Klausau, brangioji. Mielasis, tau viskas gerai? Gerai, sėdim, kalbame su vaikinais. Kela. Eikš. Kela. Einam. Ne, nesivalykime mane lūpų. Pietaujam, mėgojamės draugyje. O ką jūs nuveikit? Kaip mertas? Viskas gerai, atėjo Ada, bet tu išeis. Gerai, perduok linkėjimų. Ačiū. Jūs tik neužtrukite, gerai? Žinoma, brangioji. Iki.
Ada, gal dar pabūsi? Mama ir taip šiandien ant manęs pyksta, kad pasirodžiu žurnalistams. Nebenoriu ilgiau užtrukti. Be to, atrodo, jie dar yra pasimatymas, žinutės nesiliauja. Atvažiuos tavo draugas? Atvažiuos Orkunas. Tik nesakyk, kad tu Orkunu. Kodėl tau nepatinka? O kam jis patinka? Juk jis pabaisa. Pabaisa? Aišku, iš tolo gal ir gražus. Mertai nesikišk. Jei nori, užėk. Jamanas turbūt greitai grįš, kartu ir Mertą pamatysi. Gerai. Aš einu namo, atsibodo klausytis to paties. Ką jis čia veikia tokiu metu? Nežinau. Atvažiavai palinkėti labos nakties? Vaidini, kad žinai, kas yra mandagumas? Atvariau privežti Ados namo. Kas naujo? Viskas gerai. Šiaip tai namie nuobodu, eisiu su jumis. Iš karto apsigalvoju, kai išgirdai apie Adą. Gali būti įdomu. Aišku, tau geriau matyt. Jei nori, gali manęs neklausyt. Gyvenk savo galvą. Aš pažįstu dvi buvusias Orkūno merginas. Net pusė jų jis išvarė iš proto. Mes buvom to liudininkai. Mertai, pasigėdytum. Argi aš meluoju, pamiršai, kas nutiko Haliai? Taip kalbi, nes draugauji su Mira. Žiūrėk. Užtenka paminėti vardą ir žmogus jau čia. Labas, labas. Toks liūdnas, kad mes atėjom? Čia dėl nervų. Minėjai mano vardą? Ne, tau pasigirdo. Jau įsiaiškinot? Dėl tavo vairuotojų yra klausimų, bet nenoriu leistis į smulkmenas. Tėtis įsiaiškins. Gerai, iki pasimatymo. Visą mieloje teik dar. Ateisiu, perduokite linkėjimus Sedefai. Kartu palinkėsiu to pasveikti. Girdėjau, šiandien buvai tualeto nelaisvai. Keliauk. Tai išpasakojot visam pasauliui? Ką jūs padarėt? Man skambino net pradinių klasių mokytojas. Sako, girdėjau, tapai tualeto be laisvių. Būra taip pat žino? Šaunuolė. Mertai, kodėl keišiesi? Ji gali daryti, ką tik tai nori. Jeigu nori, ir susitikinėja su Orkūnu. Ką, Ada su Orkūnu? Tikrai? Galima pamanyti, nusiminiai. Kaip einasi tyrimas, Šerlokai? Bijojau, kad nepaklausi. Eime su manim. Tikrai labai nervinga mergina. Lyg būtų pasaulio bamba. Bent jau stengiasi sudaryti tokį įspūdį. Ko tu prie jos prikibai? Ji mane erzina nuo patos akimirkos, kai ją pamačiau. Priprasi, ji myla. Neturiu noro priprasti. Iš pykčio galiu tapti tavo panele. Ir dėl to siūlai mums susitikinėt? Nežinau. Kas nenorėtų draugauti su naujausia panosimo dukra? Lošiai giminystės kortą? Dabar ramiai galiu ją lošti. Ponas Asimas pasiūlė priimti mane į savo šeimą. Tikrai? Taip. Puiku, vadinasi, pietus buvo malonus. Kaip manai, kodėl aš tokia linksma? Geriau raminamosius. Pridėjau nuo žudytojo giminaičius. O kodėl kai kurie vardai pabraukti raudonai? Tai galimi įtariamieji. Kaip?
Nustačiau iš duomenų, kuriuos surankiau tikrindamas perolį. Pasukau galvą ir su turimą informaciją. Padariau štai ką. Visas mintis surašiau čia. Vieną po kitos, žiūrėkite. Raudonai apibrauktiems reikia skirti ypatingą dėmesį. Šie žmonės materialiai suinteresuoti mirtimi. Išeinu. Gerai, brangioji. Labanakt. Labanakt. Iš kur tai? Kas? Jamanas atnešė iš ligoninės? Iš kokios dar ligoninės? Universitete dalyjo. Tai Tano ligoninė? Susitikimas? Yra sąsajų? Nežinau. Kad ir kaip būtų tai sutapimas. Damos, prašau dėmesio. Noriu, kad susikauptumėt. Visas dėmesys tau, Holmsai. Į pirmą grupę įtraukiau brolį, seserį, žmoną, draugus ir du kompanionus. Sveika. Mama dar negrįžo? Ne, neseniai skambino, sakė, kad dar darbe. Gerai, būsiu savo kambarį. Labanakt. Labos nakties, ponia Simai. Labanakt. Truputį lūktelėk. Duodam per daug darbo. Rengiu vieną projektą. Kai baigsiu, parodysiu jums. Tikrai. Be galo įdomu, dėl ko pasilikai iki tokios vėlumos. Noriu paruošti žurnalą. Kadaise jūs pageidavote. Darbo ėmėsi Endera, bet paskui pametė. Taip, turėjau tokį norą. Ir aš manau, kad įmoniai dirbančiai tarptautinėje rinkoje būtų neblogai turėti savo reklamos leidinį, išeinantį bent jau kartą per mėnesį. Būtų neblogai, bet tikiuosi nežadė parengti leidinio per vakarą. Pasidėkim kur nors, išgerkim. Deja, negaliu pulti daryti to, kas suplanuota paskutinę akimirką. Turiu užbaigti anksčiau nusistatytas užduotis. Bet už pakvietimą ačiū. Suprantu. Beje, Zude, dėla nuo vakaro. Ponė Simai. Šis pokalbis beprasmis. Tikrai. Tik nepasijūskite nesmagiai. Abu taip nesijauskim. Bet mes neturėjom galimybės pasikalbėti. Taip, tačiau puikiai žinome, kur nuvestos pokalbis. Pažįstame vienas kitą daugybę metų. Susipažinome net tą vakarą. Turiu prašymą. Nesureikšminkim to vakaro daugiau, nei jis yra vertas. Tik taip galėsime ir toliau dirbti kartu, neprarasdami abipusio pasitikėjimo. Gerai, kaip nori. Labos nakties. Gero darbo. Labos nakties. Pavežk ir Kenaną. Nereikia, pasivaikščiusiu.
esam... Jei nori šią nakt, gali pasilikti čia. Viskas paruošta. Ne, eisiu. Visą dieną blaškiausi. Nepiknaudžiausiu pasitikėjimo. Spėsiu bent jau į vakarinę pamainą. Kaip žinai. Labai ačiū už viską, advokatė. Eyvallah, birader. Sėkmės. Nepamiršk, šiandien kilometražas nuo nulio. Aklımda. Nepamiršau. Yazdım buraya. Įsirašiau štai čia. Hadi eyvallah. Ačiū. Labanakt. Labanakt. Mano seklys nemiega. Kokia laimė. Labanakt. Labos nakties. Labanakt. Ir tau, sūnau. Gražuolė, ko nemėgi? Šį rytą daviau savo žodį, kad nemiegosiu, kol sugrįši. Negaliu be tavęs miegoti šitoj lovai. Negaliu be tavęs gyvent. Ir aš nenoriu tavęs prarasti. Nenoriu skirtis su tavo kvapu. Atitolti nuo tavęs. Tu man kaip oras. Aš labai įsigandau, Selimai. Ir aš. Atrodė žemės lysta iš pokojų. Thank you.
Visą laiką laukia manęs. Nesustok, skambink, taip gražu. Güneşin alevden saçları aşınca karşıki tepeden gölgeler sarar yamaçları. Ürkerim gelecek geceden. Bütün dertler beni bekler yatağımın başucumda. Esir kalır hep dilekler kaderimin avucunda. Teselli etmiyor gönlümü ne yıldız ne de ay bu gece. Beklerim hasretle gülümü, yalvarıp göklere her gece. Dar niekad nebuvo taip nuostabiai pabudusi. Niekada manęs nepalik. Sutariam, kad pravėręs duris visada pamatyčiau tave. Kaip užmėgi, kaip pabundi. Visada būk šalia. Kas tau atsitiko? Gėdi kaip lakštingala. Dėl Miros. Greičiau ateitų rytas, kad vėl tave pamatyčiau. Kai taip kalbi, myliu tave dar labiau. Baik, nepatogu. Visai be reikalo. Užmigsiu su tavo balso skambesiu ausyse. Labanakt. Dediğin gibi okula gittim. Kaip ir sakėjai, nuėjau į universitetą. İçeri girmeyi başardım. Įėjau į vidų ir pakabinau skelbimą. Ama çok üzgünüm. Labai gaila, bet negaliu pranešti gerų naujienų. O çocuk da hala... Ji vis dar su to vaikinu. Yani sana yalan söylemiş. Vadinasi, to pamelavo. Yamandan nefret etmiyor. Ji nejaučia Yamanui neapykantos. Onlar sevgili. Jie meilužiai. Konuşurlarken tesadüf... Netiçe nugradau jų pokalbį. Altıncı aylarını kutlayacak. Rengėsi švęsti draugystės pusmetį. Romantik bir yemek... Kalbėjo apie romantišką vakarienę.
Pasiruošęs? Gydytojai tuoj išeis. Padėti nusiprausti po dušu. O, kaip smirda mano berniukas, kas nutiko? Nuo pat ryto nėra nuotaikos. Ne, viskas gerai. Tada kelkis, ruoškis. Kodėl Kadiras vakar netėjo? Jam prasidėjo egzaminai. Bet paskaitas praleido. Tu teisus. Tegu išsilaiko egzaminus ir vėl ateis. Turiu su juo susitikti šią savaitę. Greitai koncertas. Gerai, aš jam pasakysiu. Šit irgi paimk ir išmesk. Jis neteisingas. Pasakyk Kadirui, kada siunti neteisingą. Gerai, vaikeli, nesijaudink. Tikrai, ten prirašyta vien melo, ten netiesa, ten apskritai melas. Pasakyk jam, kad tai netiesa, jis meluoja. Beviltiškas. Dieve, padėk jam. Kas nutiko, seselė Hadžer? Šiandien jis labai nervingas. Neišgėrė vaistų? Išgėrė, padaviau jam. Ir mačiau, kaip išgėrė. Tada tai nenormalu. Reikia pasakyti gydytojui, kad turim skubiai pakeisti vaistus. Gerai. Jis meluoja. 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 Jis meluoja. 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 Tai netiesa. Netiesa. Brangioji, neperlenk lazdos. Tai tik sutapimas. Kaip tai gali būti susijęs su mumis? Taip manai? Žinoma. Eilinis labdaros koncertas. Einam, nevėlokime paskaitas. Kaip tas uždaras koncertas susijęs su mūsų universitetu? Jei kas nors būtų negerai, afiša čia nebūtų iškabinta. Ir tai, kad bus dalyvių iš tos ligoninės tik sutapimas? Žinoma. Einam. Man irgi paskaita. Eik. Iki. Iki. Alio, Selim abi. Alio, ponia Selimai, čia Jamanas. Kai galėsite, paskambinkit man. Sveiki, ar galėtumėt pasakyti Stambulo psichiatrinės ligoninės numerį? Kaip tai pakeitė įgaliojimus? Manyčiau, jiems kažkas papasakojo. Yra toks advokatas, Limas Aresas. Jo žmonės šia sukinėjas ir aiškina, kokius įgaliojimo raštus galima pasirašyti. Jamanas. Kažkokia grupė nori susitikti su jumis dėl per mažos kompensacijos. Vėl nori darytis iš naujo. Ne, šito nebus. Dėl kokios kainos sudarėjama tokia ir gaus. Čia nežaidimai. Matyt, ponė Reihana sutiko. Tai yra, sutiko susitikti. Nepaklausė manęs. Kaip jį gali sutikti, nesuderinusi su manim? Nežadu tarliuoti su kiekvienu. Luktelikit. Ką tai reiškia? Praleisite paskaitę, ponė Arkūnai? Dėstytoju, atleiskite, šis skambutis labai svarbus. Klausyk, nevirsk manęs nušluoti tos loderės. Kaip galite sutikti su tokiu dalyku? Priėmiau tave į darbą tam, kad praneštum viską, kas dedasi. Sutvarkyk šitą reikalą. O kas dalyvaus koncerte? Aišku, ačiū. Viso gero. Sutvarkyk, kad nebūtų jokių pakeitimų. Noriu, kad darbai būtų tęsiami kaip anksčiau. Čia tu laidai liežuvį tos lūderyje. Nori sukelti maištą? Kokį dar maištą? Tik parodžiu žmonėms kelią. Kad jų pinigai nenusėstų svetimose kišenėse. Kalbėk normaliai, aš nieko nemgaudinėjau, nedarau nieko neteisėto. Tiesiog negali neapgaudinėti žmonių. Bičiuliai, vyksta paskaita.
Jeigu jie neinat, tai bent gerbkite kitus studentus. Netrukdykite paskaitos. Atleiskite dėstytojų. Nelauk jos skambučio, paskambink pats. Tiesą sakant, nenoriu smarkiai spausti. Juk ji buvusi Jamano mergina. Ar ne tu man sakė apie Jamaną? Teisybė. Tik nepradėk, koks tau skirtumas, kad jie mano buvusioji? Ir Mira taip pat jaudinsis. Klausyk, ruošiesi vesti tą merginą? Jei nepatinka, atstok nuo jos. Pažiūrėk, su kuo kieno buvusio susitikinėjo universitete. Nenurimsiu, jei apie tai nepakalbėsi. Nerodyk savo kvailumo. Jeigu jį prasilaukti nuošaliai, tai žiūrėsi tik į praeinančių nugaras. Pamačiau jau vėliau. Sugaudė kaip kačiukus ir išvežė. Garbės žodis. Vargšė moteris. Gerajaus mama labai nusiminus. Ėjo aiškintis, kas nutiko pas kaimynus. O tu ką nors sužinojai, ką jis vėl iškritė? Taip ir nesupratau. Jie prikiaulino Kenanui. Ir aišku, susilaukė už tai atsako. Ai. Pažiūrėkim. Kas atsitiko? Orkunas Živanoglu atsiuntė žinutę. Šaipaisi. Pažiūrėk. Eik tu savo. Ir ką darysi? Eisi? O kaip manai? Zude Beylidžia pati atbėgo į Altinkoją. Ar jai padėjo? Leila, negaliu patikėti. Siūlo tuoktis? Čia jau kitas, Burakas. Ir tas siūlo susitikti. Negali būti. Štai. Jie per daug išlepinti. Pratę gauti viską, ko nori. Tai mane erzina. Šiaip ar taip, jie tokie pat kaip ir mes. Vis tiek labai erzina. Kalamišo pakrantėje antra. Kalamišo pakrantėje antra. Be jokios abejonės. Tas tipas laisvėje turi bendrininką. Arba pažįstama turinti stebuklingų galių. Uždaras koncertas. Tik esantiems tenai. Kažkas tyčia atnešė iš kabino tą skelbimą, kad mes pamatytume. Įdomu, apie ką jie kalbasi. Garantuoju, kad planuoja jūsų pusmečio vakarą. Neužvedinėk manęs, Eiliulė. Jei kalbėdami, kad nusives mus į ypatingą vietą, o menį turėjo šitai, tai didelių virčių nereikėtų puoselėti. Kodėl? Čia tikrai šauni krautuvėlė. Pažiūrėk. Pažiūrėk. Jamanai, turime išsiaiškinti, kuris iš mūsų džokeris. Gali būti, kad priešas įsiskverbė į mūsų gretas. Gal net ir dabar mus stebi. Mano supermenas.
Kim skambini? Selim abi. Selimui. Kur skrodimo ataskaita? Prašom. Nėra jokių smogimo priešinimuose ar grumtynių žymių. Nieko, kas galėtų priversti. Deja. Protokolas iš nusikaltimo vietos. Rasti dar vieni batų pėdsakai. Pone Selimai, ponas Asimas norėtų su jumis pasikalbėti. Jūsų telefonas išjungtas. Su nieko nesujungt nenoriu. Gerai, ponė. Panelė Šukran, atleiskite, dabar ponas Silmas negali atsiliepti. Pasakykite jam, kad tai buvo skubu, ačiū. Atleiskite, jis pasitarime, kai išeis paskambins. Iš pradžių atsikratys purvo, kuriuo apdrėbė jį ir tik tada imsis mūsų. Šiaip jau padarėme klaidą, kad skambinom tokiu metu. Dabar jam galvoj tikrai nesedefos bėdos. Ir toliau gink savo vyrą. Nes šiaip ar taip, turite kas gintų jūsų turtą, gerovę ir gerą vardą. Tėti, ar ne dėl to mane ištekinai? A, viskas, viskas. Daugiau niekad neliesiu šios temos. Ką darysime, jei tas tipas netikėtai pasirodys? Gal tai visai su manim nesusiję? Čia juk Lensas. Pasirodo, dingsta, kai jam šauna į galvą. Gal jis manęs nė neieško? Kiek dar iki sprendimo priėmimo? 2 savaitės. Prakeikimas. Ėmė lysti iš visų galų. Iš pradžių Reihana su savo kupra, tada tavo prašalaitis. Tai ką vadini Reihanos kupra, tai tavo tikra duktė tėvė, ji tavo. Gana. Tik nereikia manęs mokyti. Iki šiol gyvenau pagal savo principus, taip gyvensiu ir toliau. Viskas. Nebesikišu. Sukitės kaip išmanote. Endera, neišėk, šiandien apie tai nebekalbėkime. Endera. Žudikas vyras, dešinerankis, avi 42 dydžio batus, tokio pat ūgio kaip nužudytasis. Kaip ir aš. Iš mūsų tyrimo protokolo matyti, kad nužudytasis su žudiku buvo vienoje mašinoje. Parašyti, kad brolis sėdėjo ant galinės sėdynės. Žudikas prie vairuotojo. Vadinasi, su jais buvo ir vairuotojas. Jei manysim, kad jie buvo kartu, tai galime teikti, kad brolis puikiai pažinojo žudiką. Ar yra kokius smulkmenų apie apsaugininkus? Ne, jo žmona nieko apie apsaugą negirdėjo, brolis ir sesuo taip pat. O man sakė, kad pasamdė? Gal norėjo pavaizduoti, kad padėtis grėsminga? Nemanau. Reikia išsiaiškinti dėl tos apsaugos. Brolis sakė tai telefonu, girdint broliui, jis tikrai turėjo girdėti. Tai jie meluoja? Nežinau. Bet tas, kas nusprendė nužudyti parolį, galėjo patikėti darbą samdomam apsaugininkui. Jis aiškinsiu. Patikrinot santykius su kompanionais? Čia nėra nieko įtartino. Priešingai, nebuvo jokių nesutarimų nei su įmonė, nei dėl žemės klipų. O brolis su seserim buvo materialiai suinteresuoti? Jie lygiai tokie paturtingi kaip parolis. Ir norėjo atsisakyti ieškinio. Reikia patikrinti brolius. Staptelik. Efendim. Klausau. Cengiz ben. Čia Cengizas. Matėt nuotrauką laikraštyje? Nadir abim soruyor. Evet, gördüm. Taip, mačiau. Kas tie du su advokatu? Jūs juos pažįstat? Ne, kas jie tokie? Kaip tik to norėjau paklausti jūsų. Ne, aš jų nepažįstu. Ne, jis nepažįsta. Padėk ragelį. Gerai, ačiū. Neda?
neden sordun ki? Bizim kodul klauset. Ya kep nors prisidėjo? Alo. Abi, avukatın çocuklarıdır belki de. O galça advokatı vaikai? Ben neye bakıyorum? Tai ir žiūriu. Jamanas. Koperis. Bunlar. Jie Turano vaikai. Manau, pagrindiniuose rūmuose irgi prikabinėjo tų afišų. Kaip sužinot? Mira, tai kaip užsikritus plokštelį. Dieve, ar tikrai man vienai tik atrodo keista? Prieš tai gaudavau grasinančių žinučių. Dabar mūsų universitete klijuoja afišas apie koncertą ligoninėje, kur gydo Tana. Gal kas nors iš universiteto ten gydėsi? Vaišinkitės. Iškabinti plakatai, kad ateitų daugiau žmonių. Reikėtų druskos. Tu atnešiu. Nereikia, tiek to. Tik pažiūrėkit, atėjom palisėti vėl nežino kur, o kalbam vis apie tą patį. Aš apie tą nebekalbu. Galvoju tylėdama. Brangioji, atvedė mus į nuostabų kampelį. Tu suradai šitą parką? Taip. Jie norėjo mane pradžiuginti ir nuvedė į žaislų parduotuvę. Apsimetėlė, dar prunkščiojo, kur jie mus atitempė? Tu taip pasakėjai? Ko kalbat apie mane? Geriau valgykite, ką turit. Atėjo ir Orkūnas, tuoj susikips. Tu tikrai pasiutus. O ką daryt? Tegu pasikankina. Kaip suprasti? Tu jiems pasirodysi? Greičiausiai. Tegul palaukia, o tada jau pasimėgausiu akimirką. Orkūnai? A-a. Ne haber? Sveikas. İyidir abi, senden ne haber? Kaip sakasi? Burada toplantım var. Man čia susitikimas vaikštinėjau. Almak için yürüyordum. A-a. Burak da Orkūnai. Ar ten Burakas Orkūnu? Kad ir kur būtum, jie vis tiek tave suras. Ko jam čia reikia? Sproksiu, jeigu nesužinosiu. Eime greičiau. Dedu ragelį. Paskambinsiu po akistatos. Gerai? Eina sau. Kas atsitiko? Nepatikėsi, Jamanas ir jie čia. Ką ten šneki? Kaip sekasi? Susitinkate toliau nuo visų akių? Greičiau eikit, susitinku su panele. Su kuo? Ponaičiai? Oi, paskyriau pasimatymą tą pačią valandą. Savo menkom smegenėlėm nutarysi manim pažaisti. Nesinervink, nurimk. Klausyk.
Su manim tos loderės fokusai neišdegs. Pasikvieti kartu atsivedė minę žmonių. Mes irgi nežinojom. Aš žinojau. Kodėl mus abu čia pasikvietė? Norėjau, kad nieko vienas nuo kito neslėptume. Čia tavo nevykė žaidimėliai. Nelįsk prie manęs, nelįsk. Jau antrą kartą šitaip. O tu skaičiuok ir rašykis rezultatą. Po to skaičiuosi žvaigždės. Jie manai, nereikia nekreipti dėmesio. Bičiuliai, nesigadinkit dėl manęs santykių. Ne jau dėl vienos merginos susijęs visi vaikinai. Paklausyk. Žinau, kad bandai drumsti vandenį. Stengiuosi su tavim būti kuo mandagesnė, santūresnė, bet nepersistenk. Kas tau? Nelįsk prie manęs. Negadink man nervų. Ir atsikabink nuo mano draugų. Negriauk mūsų santykių, supranti? Laikykis atokiau nuo Jamano. Daugiau nekartosiu. Eime. Visi ant tavęs pyksta. Štai dėl to tu mane ir traukė. Oho, kokia tu pavydė. Aš ne iš pavydo. Ji mane erzina. Ir nepraleidžia progos pasakyti, kad dėl manęs nesipyktumėte. Atstok nuo mano draugų. Atstok nuo mano Jamano. Atstok nuo mano draugų. Jei jiems nuo galvų nukris bent laukas, aš, Mira Beilidžiai, gyvenime nenuskridusi nei skruzdėlytės, nei nesudvėjojusi, išrausiu tau visus plaukus ir neatsisukdama nueisiu. Kas čia dabar buvo? Čia pasąmonės rautas. Čia iš Bizimailė. Toks filmas? Legenda. Ir to viskas pasakyta. Tai jau taip. Mira prieš Leilą. Legenda. Laikausi iš paskutiniųjų. Sakau tau, kai ėmė susitikinėti, su tavim pasikeitė jos charakteris. Tapo meilę katytę. Gal aš tikrai turiu tamsėje pusę? Kas čia? Nešiau maisto Kenanui. Paskubėk, vakare bus daug darbo. Čia dar nebaigta? Farukai. Sveiki. Vadinasi, ir čia tvarkaisi. Gerai pavyko? Taip. Restorano išorėje jau visai nieko. O mūsų pašiūrė dar ne. Na, štai buvo. Štai. To vakaro kvapas. Nėra jokios mantos. Mūsų garaže ką nors rastum. Jei reikia užsukti, įsirink. Jūs labai dėmesinga. Nieko nepadarysi. Vienas bučinys prisimenamas 40 metų. Tikrai? Šaipausi, nežiūrėk rimtai. Kaip galiu nerimtai jų žiūrėti?
Hasude? Hasude? Ha, Faruk. Faruk'ı. Ben de sağ ol. Aş derausi. Turiu dar daug darbo. Onların da işi var. Evet, biliyorum. Žinau. Pamažu susitvarkysim. Bet atei žmonės į žurnalo fotografuos, būsim pasirengę. Kada jie ateis? Dienos dar nepaskyriau, tarėmės kitą savaitę. Gerai, susitvarkysim. Man tai mano mintis geresnė. Pamiršai, kas buvo aną kartą. Kas galėtų pamiršti? Ponia Asimai, tai žmogus gali pasirodyti bet kada. Ir gal norės susitikti su žmona. Jis turi tam visą teisę. Suprantu, suprantu, ponia Asimai. Bet jei jis pagėdaus su jie susitikti, kol vyksta procesas, mes nieko negalėsim padaryti. Galima sudaryti abi pusės susitarimą. Ponia Asimai, alio. Ir dar mėto ragelį. Gerai, gerai, tegu. Tik būk labai atsargus. Nesijaudinkit, labai atsakingai žiūriu į tokius dalykus. Padėtis valdoma. Brangioji, kalbu apie tavo tėvą. Kas mano tėvai? Pirmiausia, paprašo pagalbos, o tada mėto ragelį. Jis dėl Sidefos? Taip. Ryte biure kaip reikiantį siuto. O aš čia kuo dėtas? Tik stengiuosi padyti. Selimai. Ar ryt eisi į laidotuvės? Manau, tau būtų geriau neit. Kodėl? Neik ir viskas. Ten ir taip viskas persivertė. Aišku, kad eisiu. Tai žmogus ilgus metus buvo mano patikėtinis. Jei neįsiu, tai atrodys, kad bijau. Nežinau, kaip prisimenu, kaip tie žmonės elgėsi su tavimi teisme, matant policijai. Jūs apie tai šnabždėjotės? Ne, ginčiamės visai dėl ko kito. Dėl širdies reikalų. Šį kartą nesiklausysiu apie tavo eiliulę. Aišku, gerai. Ką tik ištrukai laisvę, turi rimtesnių bėdų. Jei leistumėt, važiuotume kartu. Ponia, dar atėsi, tai stipais nevalia pasitikyti. Per laidotuvės niekas nekels skandalų. Būk ramos. Na ir kas, vis tiek važiuosim? Ir aš važiuočiau, bet man egzaminas. Galima būsiu su Kenanu. Nežinau, kas jam nei iš jo, nei iš to užėjo. Šį ryt buvo labai piktas. Davėm vaistų, nurimo. Vargšelis. Imk stiklinę. Įsižiok, pažiūrėsiu. Gerai. Truputį pailsėk. Labanakt. Labanakt. Šią savaitę neik mokytis. Kodėl? Sūnau, Tanui ne viskas gerai. Suprantu, tu jį myli. Jis geras, malonus. Dabar jis ramus. Bet mes pamirštam, kad jis serga. Jis tikrai serga. Apsaugok Dievę. Šiandien po labai ilgos pertraukos jis buvo kažkoks pasikeitęs. Turi su juo kuo greičiau susitikti. Mums reikia pasikalbėti. Apie ką su juo kalbėsi?
Müzik, gitar. Apie muziką, gitarą. Onu sevdiği şeyler işte. Apie mėgstamus dalykus. İyi geliyor. Jam tai nauda. Gerai, valgyk, kol netaušo. Gal pavakarieniaukim ryt kartu, būkim tik dviese. Šiu baš pašeidžiam zemį jėlim artu, ką? Ja, nolur jėrin olmasi. Ne, tik nerytoj. Neda? Kodėl? Jėrin sabat... Ryt ryt esu Selimo važiuosiu į laidotuvės. Paskui visą dieną būsiu užsiknėsę su reikalais. Turiu būti biure ir dar indara prašė padirbėti name. Supratau. Perkelkim, gerai? Gerai. Susitiksim vėliau. Bučiuoju, labanakt. Ir aš bučiuoju, labanakt. Jis pamiršo. Žodžiu, ryt vakare planų neturiu. Aišku, kad pamiršo šitiek darbų. Tiek visko įvyko, tiek bėgiojimo. Iškrito iš galvos. Nieko, brangioji. Nesvarbu. Šitiek planų ir viskas iš šiukšliadėžė. O kur nuskubėsim? Kita kartą. Tikiuosi, per brolio laidotuvės skandalų nekils. Nieko nesakiau, kad nenuliūdinčiau jo žmonos ir vaikų, bet žinok, tu neturi sąžinės. Dabar atleidžiu, nes silvartauju. Bet kai tik skausmas atliks, pat busiu tave į teismą. Daryk, ką nori. Aš to irgi taip nepaliksiu. Ceremonija praėjo be incidentų. Turim išlaukti ir šitą. Visus nufotografavot? Taip, nesijaudinkit. Eime. Ką jūs čia veikia? Kas? Turunčias Nadiras. Klausau, Iliulė. Na, Mira, nebuvo dar susitikę? Einu į namą. Jis iki šiol dirba. Turbūt be reikalo atvažiavau. O, Dieve. Matysim, sakė, kad dirbs. Jei dar nepavargęs, tai gal kur nors nusivešiu jį. Gerai, mėloji. Jei nepavyks, ateik pas mane. Gerai, paskambinsiu. Iki, susitiksim. Güneşin
alevden saçları taşınca karşıki tepeden gölgeler sarar yamaçları ürkerim gelecek geceden. Güneşin alevden saçları aşınca karşıki tepeden gölgeler sarar yamaçları ürkerim gelecek geceden. Bütün dertler beni bekler yatağımın başucunda, esir kalır hep dilekler kaderimin avucunda. Teselli etmiyor gönlümü. Günün tüm sonu. Mane pamiršau kokia šiandien diena. Seninle ilgili hiçbir şey olur. Nieko kas susiję su tavim nepamiršau. Ir nepamiršiu. Senčiuk, aš tave labai myliu. Teselli etmiyor gönlümü ne yıldız ne de ay bu gece. Beklerim hasretle gülümü yalvarıp göklere her gece. Išversta ir įgarsinta SDI.